O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite. Sveiki, žinių radio klausytojai, vėl antradienis, vėl laida O koks tavo CO2 pėdsakas? Ir aš jos vedėja Rima Aukštuolytė. Šiandien laidoje svečiuojasi Darius Vedrickas, viešųjų pirkimų tarnybos vadovas. Labą dieną. Sveiki, Dariau. Ką bendro viešieji pirkimai turi su tvarumu? Pasakykit. Tai iš tikrųjų galima pasakyti, kad nuo 23 metų sausio pirmos dienos kiekvienas viešasis pirkimas, na, jisai turi privalo būti žalias. Tai realiai daugiau negu metai, taip? Taip, daugiau negu metai, tai iš tikrųjų viešieji pirkimai galima dėti lygybės ženklą lygų tvarumas. Ir kaip mums sekasi to siekti? Na, jeigu pažvelgtumėm iš tikrųjų į praeitį, kaip mums sekėsi ir kaip dabar sekėsi, tai valstybė iš tikrųjų padarė turbūt milžinišką pažangą, nes 20 metais žalieji pirkimai arba tokie pirkimai, kai taikomi tam tikri aplinkos sauginiai kriterijai, įsigijant prekes, paslaugas arba darbus, ką valstybė perka, tai nesiekė 10%, dabar turim rezultatus, kad pagal vertę skaičiuojant daugiau negu 90%, pagal skaičių 80%, tai vadinasi pokyčiai yra milžiniški. Šiaip dar gal klausytojams gali kilti klausimas, žalieji pirkimai, kodėl, kam, kaip, ir aš noriu pacituoti iš jūsų svetainės, kai ką gerai. Žalieji pirkimai yra galinga strateginė priemonė žalinti ekonomiką, vykdyti klimato politikos įsipareigojimus, skatinti ekologinės inovacijas ir kelti šalies konkurencingumą. Kaip tai praktiškai įsigyvendina, jūs padėliokit mums visiems, kad suprastumėm? Kaip tai praktiškai įsigyvendina, tai valstybė iš tikrųjų... Galinga strateginė priemonė, taip. Tai kaip įrankis realiems, dėliems pokyčiams. Tai jeigu atsisuktumėm šiek tiek į praeitį, tai 2021 metais įvyko labai tokie dideli pokyčiai viešuosiuose pirkimuose ir tie pokyčiai mano nuomonė veda į tokį labai paprastą dalyką arba principą, kad valstybė padėjo tašką ir sako, mums gana pirkti arba įsigyti tiesiog. Mes norime pirkti protingai ir atsakingai. Apie ką yra tvarumas tikriausiai. Taip, ir tas vat, protingai atsakingai, ką tai reiškia, kad valstybė per metus per viešuosius pirkimus išleidžia daugiau negu 8 milijardus eurų. Tai iš tikrųjų, aš kaip juokauju, dažnai verslai sako, na, mūsų tikslas yra dirbti su kažkokiom tai didelėm tarptautiniam korporacijom ir taip toliau, bet dažnu atveju jie net neįsivaizduoja, koks didelis pirkėjas arba partneris gali būti valstybė. Nes jos įsigijimai iš tikrųjų yra labai įvairūs, nuo pieštukų iki turbūt šunų kirpimo, kur reikia tam tikroms specialiosiams tarnyboms ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tas poreikių ratas yra labai didelis ir valstybės tas siekis arba principas pirkti protingai, ką tai reiškia, kad valstybė nusprendė, kad nuo 23 metų mes pirksime tik žaliai. Vadinasi, perkant prekes, paslaugas ir darbus, vertinsim, kokį tai efektą sukuria bendrai klimato kaitai ir taip toliau. Ir tai yra iš tikrųjų labai rimtas strateginis įrankis, nes tai, ką mes matome, kad visas pasaulis, taip pat didžiosios korporacijos eina ta linkme, kaip mažinti įtaką klimatui, kaip prisidėti prie tam tikrų rodiklių mažinimo, kaip CO2, vandens sunaudojimas ir taip toliau. Mažinti savo neigiamą poveikį aplinkai. Tikrai taip. Ir tokį iššūkį arba tokią ambiciją prisiėmė ir valstybė. Ir tie vat, iš tikrųjų tikslai, kas ir tarnybos tinklalapyje yra nurodyta, jie iš tikrųjų prisideda tiek prie konkurencingumo, tiek prie strateginio įrankio, nes nepamirškim, jeigu valstybė savo įsigijimams kelia aukštesnius standartus ir reikalavimus, kalbant apie aplinkosaugą, tai tie patys reikalavimai nueina ir į visuomenę, ir į visuomenės vartojimą, kadangi valstybė įtakoja tiekėjų pasikeitimus tiekimo grandinėje, o tai atsispindi žinoma ir tiekėjų pasiūloja būtent gyventojams, verslui ir taip toliau. Vadinasi, valstybė pradedama nuo savęs daro įtaką visos valstybės gyvavimui, funkcionavimui ir tam tikrai požiūrio kaitai. Kaip yra su kriterijais? Tarkim, noriu dalyvauti pirkime, taip, žaliajam pirkime. Ką aš turiu atitikti?
Ar sunku atitikti, ar sunku būti žalesniam? Iš tikrųjų, požiūris į žalį, į viešąjį pirkimą, kaip jisai yra suprantamas, yra labai lankstus ir mano nuomonė jisai atitinka šio laikmečio dvasę, nes tam tikrų metų valstybėje žalesis pirkimas buvo suprantamas gan siaurai, kad būtent mes pirkimą įžalinti arba poreikį įžalinti galime tik tai per pačią techninę specifikaciją. Na, kad techninė specifikacija privalo būti žalia. Ir tuomet mes susidurdavom su tam tikrom problemom, o kaip įžalinti, pavyzdžiui, asfaltą. Arba jos, nes reiškia, kad jos sudėdamosios dalys turi būti sudaryti mažą arba nesudaryti neigiamo poveikio aplinkai. Tai iš tikrųjų tai buvo problemos. Ir tas požiūris buvo pakeistas, kad vadinasi, mes pirkimą galime žalinti keliais būdais arba mūsų įsigijimus. Tai tiek per techninę specifikaciją apibrėžiant poreikį, tiek per kvalifikacinius reikalavimus, kaip pavyzdys, reikalaujant, kad tiekėjas būtų įsidiegęs tam tikrus aplinkos apsaugos vadybos standartus. Žinoma, galime pirkimą žalinti ir per pasiūlymų vertinimo kriterijus, kai tiekėjams, kurie pasiūlys mažiau aplinkai kenksmingą produktą, yra suteikiami papildomai balai arba konkurencinis pranašumas. Ir paskutinis dalykas, per kur galima žalinti, tai būtent per sutarties vykdymo etapą, kad iš tiekėjo reikalavimą, kad sutarties vykdymo metu jisai taikytų tam tikrus aplinkos sauginius kriterijus arba reikalavimus, kaip pavyzdys, kad automobiliai, kurie dirba statybvietėje, jiems išvažiuojant į miestą, jie būtų nuplauti ir nekeltų dulkių taršos ir taip toliau. Bet dar čia prieš laidą aukšnektelėm taip, kad išryškėjo ir tai, kad mūsų įmonės ar organizacijos pačios dar neturi tvarumo strategijų. Ir tai jaučiasi pirkimuose. Iš tikrųjų, tas valstybės priimtas sprendimas arba pokytis pirkti protingai, jam buvo suteiktas toks labai trumpas laiko tarpas, jeigu galima pasakyti, 21 metais priimtas sprendimas, kad nuo 23 metų viskas turi būti perkama tvariai ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, analizuojant duomenis, kaip perkančiosios organizacijos perka, mes matom vis dėl to, kad nemaža dalis pirkimų žalinimo vyksta per sutarčių vykdymo etapą. Vadinasi, tai yra iš tikrųjų gerai, nes jeigu dominuojantis rodiklis būtų per techninę specifikaciją arba per poreikį, tai labai apribotų per tiekėjų galimybės konkuruoti. Bet iš tikrųjų, ką pastebime, kad perkančiosios organizacijos susiduria su problemom, o kaipgi nustatyti tuos kriterijus aplinkos sauginius. Nes vieningų tarsi nėra, taip yra daug kriterijų. Dalis vieningų yra, kadangi aplinkos ministras yra patvirtinęs produktų sąrašą, kuriems yra nustatyti minimalus aplinkos sauginiai kriterijai, bet organizacijos neturi pasitvirtinę darnumo strategijų ir ką tai reiškia, kad turbūt darnumą mes kiekvienas galime suprasti skirtingai. Vienam tai bus mažesnis CO2 kiekio išmetimas, kitam bus mažesnis vandens suvartojimas, trečiam kažkoks tai dulkių arba taršos mažinimas. Dar apie socialinius kriterijus pakalbėsim, taip, nes dabar kokios tik aplinkos sugaliečiam. Taip, ir tada organizacijos darbuotojai formuojant paraišką, ką pirkti, jisai susiduria su problema iš tikrųjų. O tai kas mano organizacijai yra svarbu? Dėl ko mes organizacijoje esam susitarę? Kokius mes rodiklius esam įsikėlę? Ar mes turim pasitvirtinę kažkokius tarpinius rodiklius, kaip mes matuosime tą pokytį arba poveikį per ketvirtį, per pusę metų, per metus? Ar mes esame tiems patiems įsigijimų skyrių darbuotojams nustatę tam tikrus metinius rodiklius arba lūkesčius, kaip jie turėtų formuoti poreikius ir vėliau vykdyti viešuosius pirkimus. Tai iš tikrųjų tas tvarumas mūsų kaip tarnybos nuomonė neturėtų prasidėti nuo atskirų organizacijų viešųjų pirkimų skyrių, bet tai vis dėlto turėtų būti organizacijos strategijos dalis. Bet tai, ką jūs kalbate, yra susiję ir su verslu, nes tikrai ne vienas sako, kad jeigu verslo tikslas yra uždirbti pelną, būdavo anksčiau, dabar tai turėtų įti kartu ir dirbti pelningai ir būti tvariam. Tai reikia rasti tą vieną kelią. Tas pats, ką jūs sakote, yra ir apie viešo sektoriaus organizacijas tvarumas, turi tapti jūs veiklos strategijos dalimi. Vienareikšmiškai taip.
Tik tai turbūt čia yra tam tikras skirtumas, nes perkančiosios organizacijos jos užduoda toną tiekėjams, ką jos nori įsigyti. Tiekėjas arba gamintojas jisai privalo pritaikyti savo tiekimo grandinę, kad galėtų tuos reikalavimus išpildyti. Ir čia matyt, mes kai kalbam apie žaliuosius pirkimus, dažnai kalbam na, apie tuos pasiekimus, kiek mums pavyko pasiekti, kokie rezultatai, žinoma, tuo pokyčiu galime džiaugtis, bet tarsi užmarštyje arba kažkur tai tyliai kamputyje tūno toks dalykas kaip gyvavimo ciklo skaičiavimo tam tikra metodika arba principai ir ką mes matom iš tikrųjų, kad perkančiosios organizacijos tas gyvavimo ciklas lyg ir nėra pilnai sukurtas, nes taiko tam tikrus atskirus gyvavimo ciklo etapus įsigijimui, bet paskui puikiai suprantam, kad tam tikra prekė arba paslauga jinai sukuria ir tą šalutinį produktą kaip atliekas ir taip toliau. O tai kokiu tada principu laikosi perkančioji organizacija dėl tam tikrų atliekų, surinkimo, atidavimo, perdirbimo ar taip toliau. Tai vis dėlto aš labai džiaugiuosi, kad valstybė tą pokytį, kalbant apie žaliuosius pirkimus padarė, bet vis dėlto norėčiau, kad ties šiuo pokyčiu mes nesustotumėm ir ties tais 90-95% žaliųjų pirkimų ir vis dėlto pakiltumėm vienu laipteliu aukščiau ir pradėtumėm galvoti, kaip... Į gylį gal jau būtų reiktų eiti, taip. Kaip į gylį ir kaip ateiti į tam tikrų produktų gyvavimo ciklą. Nes tai sukurtų iš tikrųjų pridėtinę vertę visoj produkto grandinėje, nuo jo pagaminimo iki perdirbimo. Bet apie klimatą ir žaliuosius pirkimus pakalbėjom, perkim prie to kitos grafos, tai yra socialiai atsakingi pirkimai. Kas tai yra? Iš tikrųjų, socialiai atsakingi pirkimai tai yra įrankis, kaip valstybė įspręsti tam tikras socialinės problemas per įsigijimus. Tai, na, kiekvienas viešasis pirkimas tai yra tam tikras valstybės įsigijimas. Ar tai būtų popierius, ar tai būtų valymo paslaugos ir taip toliau. Ir ką iš tikrųjų mes valstybėje turim, kad ilgą laiką buvo tokios įmonės ir forma kaip socialinė įmonė. Tačiau socialinių įmonių įstatymas pasikeitė ir valstybėje socialinių įmonių nebeliko. Ir iki tol socialiai atsakingi pirkimai valstybėje buvo suprantami taip gan siaurai. Na tai, kad tai yra tarsi pirkimas į socialinių įmonių. Mes turėjom ir tebeturim įstatymę labai tokį gražų siekį, kad nemažiau kaip 2% supaprastintų pirkimų vertės būtų iš socialinių įmonių. Bet žinoma, mes to rodiklio nepasiekdavom, tai buvo toks kaip ir siekėmybė, bet jinai kaip ir neįgyvendinama, nes tų socialinių įmonių iš tikrųjų buvo labai nedaug. Ir dabar tas požiūris šiek tiek pasikeitė, kadangi buvo įstatymo pakeitimai priimti tiek 21 metais, tiek 22 metais, kurie pasakė, kad perkančioji organizacija vykdydama pirkimą turi siekti remiamų asmenų įdarbinimo, teisingo darbo užmokesčio mokėjimo, lygių galimybių, tam tikros psichologinės aplinkos, šeimos ir darbo klausimų derinimo. Ir tai atveria iš tikrųjų perkančiosioms organizacijoms galimybės plačiau pasižiūrėti į savo įsigijimus ir kaip pavyzdys, pavyzdžiui, įsigijant tam tikras prekes, o galbūt ir paslaugas, kaip į tai įtraukti galbūt neįgaliuosius arba tuos asmenys, kurie yra ilgalaikiam nedarbingume. Ir būtent per tokių kriterijų kėlimą tiekėjams, kad vadinasi perkančioji organizacija duoda kontraktą, bet jinai reikalauja, pavyzdžiui, kad 20 arba 25% darbuotojų, kurie dirbs prie to kontrakto, jie būtų neįgalieji. Ar veikėt, jūs man pasakykit, nes labai gražiai skamba, tikrai labai gražiai skamba, bet ar veikia praktikoje? Na, valstybė turbūt per pastaruosius 2-3 metus labai didelius pokyčius viešuosiuose pirkimuose padarė ir atsakyti ar veikia,
tai mano nuomonė šiuo metu dar neveikia, bet matyti tie pokyčiai, vat, kurie buvo per paskutinius metus, tiek viešųjų pirkimų specialistų atestavimas, tiek pirkimų centralizavimas, tiek labai toks spartus perėjimas prie žaliųjų pirkimų. Na, aš taip juokaudamas pasakysiu, galbūt ir nepaliko viešųjų pirkimų specialistams laiko, kada skirti dėmesį socialiai atsakingiams pirkimams, kadangi, na, valstybė neturi kaip ir nustačiusi tam tikrų siekiamų rodiklių arba bet tam tikrų sričių. Bet čia tikrai galingas įrankis, taip, jūs jį turit. Tam tikrų sričių, nėra identifikavusi, bet jau 23 metais viešųjų pirkimų tarnyba parengė socialiai atsakingų pirkimų gairės, darėm pristatymą ir šiais metais tam tikimės ir planuojame skirti dar didesnį dėmesį, kad vis dėlto tas supratimas perkančiosiose organizacijose apie socialiai atsakingus pirkimus atsirastų ir būtų taikomas praktiškai. Nes galbūt pirkimai, kaip ir sakėt, galėtų tą variklį pasukti ir pokyčiai, realūs pokyčiai apčiopiami vyktų greičiau, nes tai yra įrankis, na, galingas tikrai įrankis. Taip, tai yra galingas įrankis ir, na, turbūt visi puikiai suprantame, kad, kaip ir minėjau, valstybė išleidžia 8 milijardus, bet tas įrankio naudojimas arba socialiai atsakingų pirkimų taikymas, na, jisai irgi turi būti racionalus ir pagristas. Mes negalim įsikelti tokio lūkesčio, kaip su žaliaisiais pirkimais, kad kiekvienas pirkimas privalo būti socialiai atsakingas. Tikrai ne. Mes turbūt ir to nepasieksime, bet galime įsikelti tam tikrus tarpinius rezultatus, tikslus ir tiesiog jų siekti. Žalieji pirkimai, socialiai atsakingi pirkimai, inovatyvus dar tikriausiai, tai būtų galima pavadinti. Ir visus juos vienia vienas žodis darnumas. Dar trumpai laidos pabaigai papasakok, ką jūs padarėt su tuo, nes jūs įvedėt žodį darnumas. Iš tikrųjų, taip, įvedėm tą žodį darnumas ir siekis matyti yra, kaip ir minėjau, kad valstybės įsigijimai arba tie patys viešieji pirkimai, na, jie taptų atsakingi ir protingi. Ir jeigu pavyktų, ir aš tikiu, kad pavyks, sakykime, į vieną pirkimą inkorporuoti tiek žalį, tiek socialinį, tiek inovatyvų aspektą, tai iš tikrųjų būtų labai didelis pasiekimas ir Lietuvos kaip valstybės galimybės konkurencinis pranašumas tarptautinėje arenoje tikrai būtų daug didesnis. Nes prie darnumo, prie žaliųjų socialinių inovatyvių aspektų vis dėlto turi prisitaikyti verslas, jisai turi įdiegti tam tikras papildomas priemonės galimybės, o visa tai, žinoma, vėliau turėtų išvirsti į tam tikrą konkurencinį pranašumą, nes nuolat girdime, kad darnumas yra svarbus visiems. Girdime tvarumas, visiems. Darnumas jau toks sofistikuotas, sakyčiau, žodis, kurį vartoja tik jau labai pažengę ir esantis giliai tvarume žmonės. Galbūt. Dariau, ar aš teisi, kad jums pačiam labai rūpi? Iš to, kaip jūs kalbat, atrodo, kad jums tikrai rūpi tas pokytis ir tvarumas ar darnumas. Kodėl? Na, iš tikrųjų, man tai rūpi asmeniškai, nes, na, turime galvoti ne tik tai apie tai, kaip mes gyvenime šiandien, bet iš tikrųjų ir kaip gyvensime po metų, kaip gyvensime galbūt po 10 metų, ką mes paliksime šitoj planetoj, bet tas svarbumą savo, mes norim, kad tai taptų svarbu ir mūsų klientams, tai yra perkančiosioms organizacijoms, tiekėjams ir iš tikrųjų, kaip mes tą svarbumą bandom perkančiosioms organizacijoms įdiegti, tai sukūrėm tokį įrankį viešųjų pirkimų žemėlapį arba švieslentę, kur perkančiasias organizacijas pagal tai, kaip joms sekasi vykdyti žaliuosius pirkimus, na, suskirstėm šviesoforo principu, tai vienų vertinimai yra žali, kitų yra geltoni, trečių yra raudoni ir iš tikrųjų, ko norėčiau pasidžiaugti, kad mes tuos įvertinimus darom pagal 15 rodiklių, nuo 24 metų darysim pagal 17 rodiklių ir žinoma, tarp tų rodiklių yra ir socialiniai pirkimai, ir inovatyvus, ir žalieji pirkimai. Bet kokį konkurencijos elementą, taip? Tokį viešą konkurencijos elementą, na, kad atsirastų tam tikra konkurencija tarp perkančiųjų organizacijų, nes, na, matyti Lietuvio niekas labiau neskatina stengtis kaip kaimyno sėkmė, na, tai mes tuo principu atidarom duomenis viešai, kad jie matytų, kaip jiems sekasi, kaip šioms organizacijoms sekasi, nes, na, kiekviena organizacija vis vien turi tam tikrą atitikti. Ir ką mes iš tikrųjų matom, tai jeigu 21 metais tokių, kurie nepasiekė rodiklių, buvo beveik arti 40%, tai pernai metais mes tokių turėjom jau
mažiau negu 30%, šiais metais tik tai 14%. Tai vadinasi, bendras viešųjų pirkimų vykdymo kokybė, jinai labai labai sparčiai auga ir matyt, na, tas viešumas skatina perkančiasias organizacijas pasitempti. Ir kaip dažnai pajuokauju, na, turbūt, jeigu anksčiau būdavo sakoma, kad viešieji pirkimai yra tas rytis, kur įstaigos vadovas neturi kreipti dėmesio, tai aš dabar garsiai ir viešai sakau, kad viešieji pirkimai privalo tapti įstaigos vadovo darbotvarkės dalimi. Nes jeigu vadovui tai bus svarbu, tai tam tikri tikslai, rodikliai, principai, jie bus nuleisti žemiau ir mes apie viešuosius pirkimus kalbėsim kaip apie gėrį, o ne tik tai tada, kai atsitinka, na, kažkas nepagal teisinį reguliavimą. Ir tiekėjams galiu, taip ir tiems verslams, kurie siūlo savo paslaugas, tai irgi svarbu, kad vadovas dalyvautume. Paskutinė, nežinau, minutė, sekundės dariau, kokį iššūkį keliate ar tikslą šiame metą? Iššūkis šiems metams, tai turbūt... Nes menis susijęs su viešaisiais pirkimais, svarbu. Jo, tai kalbant apie šiuos metus, tai turim tokį didelį tikslą, tai tarnyboje įdiegti skambučių centrą, tam, kad vis dėlto tiek perkančiosios organizacijos, tiek tiekėjai gautų pagalbą čia ir dabar. Ir aišku, šiaip toks dar didesnis tikslas, kurį pradėjom 23 metais realizuoti, tai vis dėlto, kad kuo daugiau tiekėjo ateitų į viešuosius pirkimus ir suprastų, kad vis dėlto... Kad turėtumėt iš ko rinktis. Tai būtent, kad turėtumėm iš ko rinktis, bet kad ir jie suprastų, kad dalis jų verslo gali būti paremta vykdant tam tikrus užsakymus valstybei. Dariu, ačiū Jums labai už tą pokalbį, tikrai buvo intensyvu ir kad apie viešuosius pirkimus galima taip įdomiai kalbėti, tai yra nuopelnas Jūsų, tai ačiū dar kartelį. Klausytojams primenu, kad laidoje svečiavosi Darius Vedrickas, viešųjų pirkimų tarnybos vadovas. Ačiū. O aš su Jumis atsisveikinu iki kito antradienio. Iki. O koks tavo CO2 pėdsakas? Laida O koks tavo CO2 pėdsakas remia pakuočių atliekų tvarkymo organizacija Žalesis Taškas. Suteikite pakuočių atliekoms antrą šansą. Rūšiuokite.